Tai yra iš tikrųjų žvėriškai sunkus darbas ir didelis pasiaukojimas. Moters pasiaukojimas ir pasiryžimas, atsidavimas absoliutus šeimai ir vyrui. 2008-ieji Badalono Žuventuti veikia po metų dėl finansinių sunkumų žlugstančią Žirono Sakasvajų ir kelią Uleptaurę. Tų pačių metų vasaros pabaigoje komandą palieka tuomet kylanti Europos krepšinio žvaigždė Rudy Fernandesas. Jis iškeliauja NBA į Portlando Trail Blazers. Kitas lyderis Pekino olimpinėse žaidynėse žibėjęs Ricky Rubio Badalonoje lieka. Dalinės permainas išgyvenantį Žuventut į savo gretas pasikviečia taip pat Pekine savo rinktinėje atstovavusi Simą Jasaitį. Simas išsyk tampa starto penketo žaidėjų ir vienu lyderiu. Sezonas komandai geras, bet ne toks geras kaip praėjęs. 2009-ieji Žuventut sezoną baigė ACB lygos ketvirtfinalyje 1-2 nusileisdama Luiso Balako, kuriam dabar vėja jau 42, ir Felipės Rėjeso vedamam Madrido Realui. Simas grįžta į Lietuvą, jo netrukus laukia Europos čempionatas Lenkijoje. Ir kaip paaiškėja, pažintis su būsima žmona. Tai buvo netikėtai man, jeigu neklystu, parodos metu. Tai buvo foto nuotraukų paroda berods Gedimino Žilinsko, jeigu neklystu. Taip, nustepsit, krepšininkas. Oksana parodos metu, what? Taip, tai buvo parodos metu. Mes susipažinom vėliau, kiek vėliau vėlgi mūsų keliai matyti taip turėjo būti. Susikirto ne kartą vienam ar kitam renginį ir taip pat truputį užsimezgė draugystė. Ta draugystė buvo tikrai labai graži ir labai tvarkinga. Mes labai ilgai ėjom į pasimatymus, geriam arbatas, pietavom, vakarieniavom. Tad tai nebuvo kažkoks tai beprotiškas vakarėlis, kurį per vieną kartą, per vieną dieną tapom parą. Ne, jokių būdų. Viskas vyko labai tvarkingai ir gražiai ir palaipsniui. Ir tebe vyksta dabar jau 10 metų. Tai žinot, būna moterim, tie vyrai ten, wow, guru, jos stabijos, ten, oh, eina stovi ploja, laukia to parašo, jom pažintis, tarkim, su krepšinio žaidėju yra kažkas, wow, man taip nebuvo. Tai tikrai nebuvo mano siekiamybė, tai nebuvo mano gyvenimo kažkoks tai tikslas, tai kažkaip žiūrėjau viską labai paprastai. Taip žinojau, mačiau simpatiškas vyras garbanotas plaukais ir tiek. Netrukus tas simpatiškas ir garbanotas tapo gyvenimo meilę, o Oksana jo palidove kasdienybėje ir džiugiausiomis bei sunkiausiomis karjeros akimirkomis. Pajūrys, mūsų pajūry mėgstamas žuvies restoranas, tai meluočiau, jeigu sakyčiau, kad netikėta. Moteris turi, 9 jausmus, mes viską tikim ir mes viską žinom. Tai be to, man nežinoti galbūt būtų kiek sunkoka, nes mane supa labai daug žmonių, kurie ir pakalba, ir papasakoja, ir išduoda paslaptėlių. Tai ko gero dėl to mane pasiekė greitesnės informacijos dėl, tarkime, to paties ten žiedo kūrimo elementų ar kažkokių kitokių planų. Tai man tai buvo tikėta ir žinota. Tai yra piršlybos, tai yra santoka, vaikelio gimimas, vaikelio krikštynos. Tai yra patys gražiausi momentai, per kuriuos mes perėjom. Ir savęs klausėm, o kas toliau? Nenuvilintis kas toliau. Ir tikiuosi nenuvils. Aš kiekvienais metais palaikydavau ir kiekvienais metais vykdavau kartu su juo į stovyklas ir būdavau kartu. Pačioj pradžioj žinomas slaptai. Vėliaugi ne. Slaptai, kurį šią čempionatą žinojau šį. Nepamenu, žinok, tikrai nepamenu, nes tikrai būta daug tų istorijų per tą laiką, bet žinoma, pačiai pradžiai tie santykiai būdavo tokie gan užslaptinti. Dėl elementariai suprantamų dalykų, kada žmogus buvo oficialiai nenutraukę santokos. Vėliau savo visgi atsakiau klausimą, kad ai, tiek tos, yra kaip yra. Lietuvos rinktinės nepamiršė niekada, tai buvo iš tikrųjų patys šauniausi metai, nors aišku, vyrai paukodavo, galima sakyti, savo vasarą, savo atostogas ir dirbdavo juodai, tikrai juodai. Bet mum, kaip žmonom, tas metas buvo tikrai nuostabus ir tikrai geras. Mum jis suteikdavo tikrai labai smagias ir šiltas ir galingas emocijas. Mes juos lydėdavome į stovyklas ir prie jūros, Druskininkuose, visur kitur. Vykdavome kartu į varžybas palaikyti į užsienius. Ten, tarkim, ta pati kelionė į Ispaniją. Čia, aišku, ne iš Ispanijos aš tokį reikalą, žiūrėkit, net radau pas save spintoj su Simu Jasaičio.
Čia tokį gerą reikalą. Čia, man atrodo, mūsų pažinties pradžioj Simas man parnešė. Nu, tarsi mylėk savo vyrą, va, pasikabink. Kaip žmonos stengdavomės apsigyventi tam pačiam viešbutį, kur ir vyrai. Kad būti kuo arčiu haklas tos. Tai, žinoma, stengdavomės ir nesirodyti treneriam, kad nematytų mūsų, nepyktų, nes, nu, tai koktų būdavo draudžiama. Vyrai negalėdavo jokių būdų pas mus kambariuose, tarkime, nakvotinė, nes tai nenormalu, tu atvažiuoji rinktinė, tu atvažiuoji dirbti, o ne leisti gerai laiką. Tai tie dalykai visuomet man būdavo žveriškai juokingi, bet kuo labiau neleidžia, tuo smagiau. Tai, žinoma, tai tik tai tokie tie kuriozai ir te būdavo. Kažkokių tokių nemalonių įvykių, kažkokių ar žveriškai juokingų įvykių, kad jie ir būdavo, tai liks užrakinti pas manęs spintelėje atsiminimus. Mažoka, ta prasme, ta spinta, tai jau kiek sutalpinti sugebėjau tiek, bet jam šitą idėją šiaip patiko mano ir jisai pats po truputėlį dabar iš kažkur tai grįžęs vis kažką įdeda. Tai smagu, kad jisai prisideda prie šitos spintos kūrimo, nors jau beveik ir pabaiga, tačiau smagu atsiminti. ULEP Cup Winner 2005. Žiūrėk, koks kardas, kurį jam maloniausia. Žinok, šiaip neklausiu, bet manau, jeigu neklystų šitas albumas. Jo. Man atrodo, tu pats supranti, kodėl. Istoriją tęsime kitą savaitę. Pasižiūrėk, ar jam kada nors buvo blogai? Paros ne, manau, jam neužteko. Simas Jasaitis, jis meta paskutinį metimą. Nepataiko. Ir tai yra viskas. Tik tai tiek suvokia, kad norėtų savo gyvenimą vis tiek tęsti ir mato krepšinį. Galbūt, ne galbūt, o visgi ne aikštelėje, tačiau už jos ribų.